Treneri, visai pozityvus pirmasis rungtynių ketvirtis, ko pritrūko rungtynių eigoje, siekiant išlaikyti tą apylygę kovą su Juventus? Tai trūksta mums patirties, trūksta mums to disciplinos, trūksta pasitikėjimo, visko trūksta, daug trūksta. Nėra išsimuša kažkas, jeigu nepasiseka, ir mes nerandam sprendimų ir paprasčiausiai net nebelašiu. Nei gynyboje, nei polime. Tai polime, bet gynyboje mes būm žiauriausiai, jeigu mums polimas nesiseka, tai gynyboje mūsų iš vis nėra. Net nebesirenkam žmonių. Mes net kartu nesustabdėm greitos atakos, turėdami nulį pražangų. Ir tu gali šaukti, nešaukęs ant jų, šaukys tau faul, o jie savo, bėga su savo žmogeliu ir meta iš pakrepšį. Tai čia ką komentuoti, čia nėra komentuoti. Suprantu, daug atsakomybės tenka legionieriams, tačiau matyt norėtųsi solidesnio žaidimo ir iš patyrusio Dariaus Gvezdausko. Nu jo, jam sunku yra, kai aplinkui nėra tokių, dabar jis yra, turėtų būti kaip pagrindinis žmogus, o kai turi tokią atsakomybę ant pečių, gal nesusitvarko jis paprasčiausiai. Nu ir yra sunkiau žaisti, kai aplinkui žemesnio lygio žaidėjai su žemesniu IQ vadinamu, tai taip yra, silpna komanda esam, dar daug darbo ir svarbu, kad jie nepalūštų. Kalbant apie pozityvius dalykus, ar galima pastebėti progresą, kalbant apie tos jaunuosius krepšininkus, kurie debiutavo LKL pirmenybėse? Nežinau, ką pasakyti, reikia žiūrėti varžybas, šiaip daug blogų dalykų yra, labai daug. Labai, labai tokio neskaitimo situacijos, gynybų, palimai. Šiaip šiandien nuvilė varžybas vėl.